tes doigts d'état. Labas vakaras. Sveikinamės su jumis šį nuostabų gegužės pirmosios vakarą iš Šiluvos šventovės. Tai kur susirinkę tęsime pokalbių ciklą, kuris prasidėjo prieš metus laiko. Ir atrodo, visai tai buvo neseniai. Dar galima pasiklausyti juos ir gilintis į mergelės Marijos gyvenimą. O šį laiką, šį gegužės mėnesį mieste Marija didžioji piligrimė. Ta Marija, kuri keliavo ir mums primena, kad ta kelionė tai yra nuolatinis procesas, kuris vyksta kiekvieną dieną mūsų gyvenime. Kad mes galime eiti ir nuolat ieškoti Dievo. Labai gražiai sutampa ta gegužės pirmoji diena, kada čia aikštėje mes galime kalbėtis apie mergelę Mariją ir jos kelionę į susitikimą, jos kelionę į susitikimą su Elzbieta. Mes prisimenam ir šventą Juozapą, kurio minime šiandien kaip tik jo dieną, šventas Juozapas darbininkas. Tiek daug nuostabių progų. Rytoj motinos diena. Mes čia susirinkę prie mergelės Marijos aikštėje, prisimename visas taip pat ir motinas, bet labiausiai mes šį vakarą kalbėsimės apie mūsų visų motiną, mergelę Mariją. Ir primenam, kad tai yra pirmasis susitikimas, kurį mes šį vakarą keliausime į susitikimą su mūsų ganytoju Kauno arkivyskupu metropolitu Kęstučiu Kėvalu. Ir mes norime paprašyti pradėti šį susitikimą malda, o toliau truputėlį tokios praktinės informacijos, kad šis vakaras būtų dar gyvesnis visiems. Į tave, palaimintasis Juozapai, kreipėmės vargų spaudžiami, melsdami tavo švenčiausią sužadėtinę pagalbos, su pasitikėjimu prašome, kad ir tu mus globotum. Dėl tos skaičios meilės, kuri tave jungia su nekaltaja mergele, Dievo gimdytoje, ir dėl to tėviško džiaugsmo, su kuriuo glaudėjai prie savęs kūdikėlį Jėzų, maloningai pažvelki visus, kuriuos Jėzus Kristus yra atpirkęs savo krauju ir mūsų reikaluose padėk mums savo gale ir užtarimu. Rūpestingas iš šventosios šeimos sargė, saugok Jėzaus Kristaus žmonės, mylimasis tėvė, padėk mums išvengti visokių klaidų ir nupolimų. Galingasis gelbėtojau, stiprink mus kovoje su tamsos galybėmis ir kaip anuomet išgelbėjai kūdikėlį Jėzų iš gresiančio jo gyvybėj pavojaus, taip dabar gink šventąją Dievo bažnyčią nuo priešo žabangų ir nuo visokių nelaimių. O kiekvieną mūsų nuolat globok, kad stiprinami tavo pavyzdžio ir pagalbos galėtume šventai gyventi, Dievo malonėje numirti ir pasiekti amžinąją dangaus laimę. Amen. Prašydami švenčiausias mergelės Marijos ir jos sužadėtinio Juozapo užtarimo, leidžiamės į šio vakaro kelionę kartu su mūsų Kauno arkivyskupijos YouTube transliacijos kanalu žiūrinčiai žmonėmis, taip pat Šiluvos šventovės Facebook'e ir taip pat Delfi transliacijoje, Delfi puslapyje, Delfi LT. Tačiau šį kartą mes kviečiame jūs irgi aktyviai dalyvauti, nesvarbu, kuriuo kanalu jūs žiūrėtumėt, bet klausimus jūs galite užduoti iš ten, kur jūs esat šį vakarą. Galbūt dar esat kažkur lauke, keliaujate miške, mašinoje, namuose. Visur galima rašyti klausimus www.sli.do. www.sli.do ir ten įrašyti tokį paprastą slaptažodį. Marija. Pirmoji didžioji raidė – Marija. www.sli.do. Galima rašyti visus jums rūpimus klausimus, kurie susiję su mergelės Marijos didžiosios piligrimės kelionė, bet taip pat, manau, ir su kiekvienu iš mūsų kelionė, nes tai yra ta kelionė, kurioje ji mus lydi. Taigi, mielas ganytojau, į kokią kelionę mergelė Marija mus kviečia ir ko jinai skubėjo pas Elzbietą, kur jinai keliavo ir ką jinai veikė? Taigi, Marija piligrimė, nežinau, ar pagalvojote apie tai, kad vis dėlto Dievo motina, ji buvo ta keliautoja, kuri parodė pavyzdį, kaip mums keliauti. Šios temos epilogas arba toksai kontekstas yra vis dėlto Luko Evangelijos ištrauka apie mergelę Mariją, kuri džiaugsmo pagauta keliauja pas giminaitę Elžbietą. Štai pirmojo skyriaus 39 eilute prasideda toks tekstas. Tomis dienomis Marija susiruošusi skubiai iškeliavo į Judėjos kalnyno miestą. Ji nuėjo į Zacharijo namus ir pasveikino Elžbietą. Vos tik Elžbieta
išgirdo Marijos sveikinimą, jos įšiuose šoktilėjo kūdikis, o pati Elžbieta pasidarė kupina šventosios dvasios. Ji balsiai sušuko: tu labiausiai palaiminta iš visų moterų ir palaimintas tavo įšių vaisius. Iš kur man ta garbė, kad mano viešpaties motina aplanko mane? Štai vos tik tavo pasveikinimo garsas pasiekė mano ausis, šoktelėjo iš džiaugsmo kūdikis mano įšiuose. Laimingai tikėjusi, jog įsipildys, kas viešpaties jai pasakyta. Štai susitikimas dviejų moterų, kurios dalinasi Dievo malonės patirtimi. Labai smagu ir įdomu pastebėti, kad Marija kelionėje yra ne tik tai pas giminaitę Elžbietą, bet jinai yra kelionėje taip pat su viešpačiu. Ji kelionėje susitinkant Dievo malonę ir galim sakyti, kad kelionė vyksta dviejais kelio krypties ruožais. Pirmiausia, tai Dievas yra piligrimas į žmogaus širdį. Kelionė į susitikimą prasideda Dievo iniciatyva, jis sukuria šį pasaulį, pakviečia mus gyventi ir tada laukia žmogaus atsiliepimo. Tai pirmiausias piligrimas yra pats viešpats dangaus ir žemės kūrėjas, nes jis keliauja į susitikimą su žmogumi. Tada žmogus atpažinęs, kad yra kalbinamas, kaip mergelė Marija, angelo prakalbinta, jinai supranta, kad vyksta dalykai, kurie pranoksta ir jos vaizduotę, ir patirtį, ir darosi kažkas sunkiai protu suvokiama, bet širdžiai nepaprastai, kaip čia pasakius, na, guodžia, pats viešpats kalbina. Na ir ji, pradėjusi kelionę, iš tikrųjų eina į viešpaties glėbį, įvyksta tas susitikimas, kuris turbūt yra pats svarbiausias mūsų gyvenimo įvykis. Dievas savo iniciatyva kuria pasaulį, tada kviečia žmogų ir tada laukia žmogaus atsiliepimo arba jo kelionės į dangaus tėvo širdį. Tai šioje istorijoje tarsi kaip kapsulėje vyksta tai, kas vyksta mūsų gyvenime. Pirmiausia, galim sakyti, kad ta kelionė vyksta trimis etapais. Pirmasis etapas tai yra susitikimas su žmogumi. Juk mes apie Dievą išgirstam iš kitų žmonių. Dažniausiai visgi tai yra auklėjimas, padrasinimas, pagaliau kito žmogaus pavyzdys. Taip, būna įvairios mistinės patirtys, reiškiniai, kurie tikrai žmogaus širdį sujudina, bet vis dėlto kontekstas tai yra žmogaus kito prakalbinimas ir parengimas širdies. Marijos atveju tai sužadėtuvės. Jigi buvo susižadėjusi su Juozapu, taigi viskas vyksta sužadėtuvių aplinkoje. Taigi to žmogiškoj meilės aplinkoje galėtume sakyti labai natūraliame žmogaus gyvenimo etape, kuriame Dievas pradeda kalbėti. Štai kodėl, pavyzdžiui, svarbios tos sužadėtuvės, juk Dievas tokiais atvejais ypatingai kalba ir mums, ne tik tai Marijai, tai ypatingai istorijos asmenybei, ne tik tai Juozapui, kuris buvo prakalbintas viešpaties sapne. Taigi, žmogaus aplinka. Tada vyksta susitikimas su Dievu šią žemėje per prakalbinimą, per aha momentus, per įvairiausias patirtis, kurios sušildo širdį. Daugeliu žmonių ši vieta, būtent Šiluva, yra tas prakalbinimas. Ne kartą esu matęs, kai žmonės čia atvažiuoja, susigraudina, vaikšto, meldžiasi ir staiga sako: žinai ką, Dievas yra. Ir tada sakau: kas čia, kas atsitiko, kas tave prakalbino? Sako: ta šiluma, tas kažkoks tėviškės jausmas, toks artumas, staiga tapo ypatinga patirtimi ir ši vieta
iš tikrųjų yra Dievo išrinkta mergelė Marija, galėjo pasirodyti Kaune, Vilniuje, bet būtent pasirodė Šiluvoje. Nu ir ką tu pasakysi, mes dėl to iš čia transliuojame laidą visai tėviniai. Na ir tada susitikimas su Dievu amžinybėje. Tarsi tokie trys labai ryškūs etapai. Prakalbinimas žmogaus kontekste, prakalbinimas Dievo šioje žemėje ir tada Dievo susitikimas amžinybėje. Marija iš tikrųjų prakalbinta sužadėtuvių laiku tuo ypatingu viešpaties prisilietimu per angelo padrasinimą. Dabar labai įdomu, kodėl Marija visgi žengia tą žingsnį iškeliauti daugiau 100 kilometrų kelionę pas giminaitę Elžbietą. Juk jinai laukėsi kūdikio, juk ji iš tikrųjų viena keliauja ir išleidžia save, na, galėtume sakyti, nuotykį. Kelionė yra rekolekcijos, apmąstymas, svarstymas ir dar daugiau troškimas pasidalinti džiaugsmu. Galbūt matėte vaikų žaidžiančius, dėlioja kaladėlės, mama žiūrėk, tėti žiūrėk. Nu, suaugę, ką ten žiūrėti, sako. Bet vis dėlto vaikui labai svarbu pasidalinti. Ta jo patirtis, tas džiaugsmas, kad jis atrado, sakykime, savo lygmenyje dalykus, labai svarbu, kad būtų tėčio ar mamos pastebėta. Arba mes kas nors pamatome gražų saulėlydį ar kažkokį gamtos reiškinį, labai norisi sakyti kitam, žiūrėk, ar nematai kaip gražu, kaip smagu matyti saulę, kaip leidžia Šiluvoj, ar visur taip leidžias. Taigi pasidalinimas, troškimas, tai ką patiriu ypatingo, neįprasto, dalinti su kitu, ką tu manai, kaip dalykai čia vyksta. Aišku, negalime atmesti, kad moteris norėjo pasikalbėti apie tai. Ne, kad vis dėlto Marija yra jauna mergaitė, kuriai ištika rūpestis motinystės ir jinai skuba pas vyresnę savo giminaitę pasitarti, pasikalbėti, kaip bus, dėl to, kad vis dėlto tai dalykai susiję ir su slėpiniu, ir su nauja patirtimi, juk tai pirmagimis. Negaliu neįsiterpti šitoj vietoj. Taigi. O kodėl Marija nebėgo tik pas Juozapą pasidalinti? Mes šiandien prisimenam šventą Juozapą darbininką ir aš dabar galvoju, kas tada vyko Juozapo širdyje, kaip Marija staiga pareiškusi tokią žinę, išbėga pas Elzbietą, bet nelieka su Juozapu. Ir kas vyksta tada, kas jo širdy vyksta ir kodėl taip? Nu, galim pastebėti iš Evangelijos, kad Juozapas jau tada dar turėjo problemų jau nuo pačios žinios. Tai Marijos kalbėjimas iš tikrųjų mažiau turbūt buvo guodžianti su Juozapu, negu su giminaite Elžbieta, kuri kaip moteris intuityviai galėjo galbūt daug labiau įsijausti ir suprasti Mariją, nes vis dėlto jinai pati išgyveno stebuklą. Elžbieta. Ne, tai, jos gyvenimas taip pat buvo pažymėtas Dievo malone, laukiantis Jono Krikštytojo. Tai jinai turėjo tarsi skonį Dievo veikimo. Tuo tarpu Juozapas sviravo, mes žinome, kad net buvo sumanęs tyliai atleisti. Tai aiškiai, kad buvo taip pat ir įtampos laikas. Nebuvo viskas, pasak liaudės rožėmis klota, kadangi jiem reikėjo suvidujinti tą paslaptį, nešiotis įtampą pačiai Marijai svarstyti savo širdyje. Ir manau, kad Juozapui taip pat tai buvo laikas apmąstymui, maldai ir įsijautimui. Gali būti, kad Marija sprendė klausimą Juozapo, eidama pas giminaitę. Aišku, taip pat ir pati mąstydama, o koksgi čia Dievo planas, juk tai neįtikėtina, neįprasta ir galime sakyti vaizduotės sprogdinantis kalbinimas, kas čia vyksta, kas darosi. Ir tas kelionė tikriausiai Marijai vis ėjo viena tą tokį didelį atstumą, ta jos piligrimystė tokia atrodo besilaukianti moteris, 100 kilometrų iškeliauja viena, va tas atstumas ir laikas tai tikrai nebuvo keletą dienų. Taip, iš tikrųjų tai kiek Evangelijoje
parašyta, atrodo, kad tai buvo maldos laikas, išėjimas vienai ir apmąstymas. Manau, kad jinai jautė, kad jinai turi išeiti, nes prasideda naujas gyvenimo etapas. Tas išėjimas tarsi sutapo su nauja pradžia jos gyvenimo. Labai įdomu, kad Juozapas leidžia jai išeiti, sakytume, turėtų saugoti savo sužadėtinę. Kokia pagarba Juozapo Marijai, jai būti su jos paslaptimi, leisti jai pabūti vienai. Jis irgi tikrai didžios brandos žmogus, matydamas, kad vyksta kažkas neįprasto, leidžia tai paslapčiai skleistis ir neforsuoja. Būk namie ir taip jau turim daug problemų, o dar viena prisideda tavo kelionė čia. Tai kad jinai leidžia būti Marijai moterimi su savo paslaptimi ir turėti jai savo asmenį laiką, aš manau, didelė Juozapo branda, rodanti taip pat ir mūsų laikų vyrams pavyzdį, kad moteriai leisti būti, na, toj, sakytume, privačioj erdvėj. Aišku, tai ir maldos, ir susitikimo su Dievu erdvė. Tas pabuvimas arba rekolekcijos, jos yra nepaprastai svarbios laikas nuo laiko, nes mes taip atsinaujiname. Atrodo, kad mūsų prigimtis yra sukurta ir bendrystė vieni su kitoj, bet ilgimės ir bendrystė su Dievu, kur ilsimės nuo šitos bendrystės horizontalios, sakytume, toj bendrystė, kuri vertikali, aš Dievas. Manau, kad Juozapui tas laikas taip pat buvo nepaprastai vertingas ir jie, kaip šeima, tapo perkeisti Dievo malonės prisijaukinimo. Daujame toliau į tą susitikimą. Primenu, kad šį vakarą čia iš Šiluvos mes kalbame su mūsų arkivyskupu, Kauno arkivyskupu metropolitu Kęstučiu Kėvalu. Ir tema yra apie kelią į susitikimą. Pradėjome tą pokalbių ciklą Marija Didžioji Piligrimė. Ir esame čia Šiluvoj, kur iš tikrųjų nuostabi erdvė ir ta galimybė pabūti tuo piligrimu kiekviena, bet šį vakarą mes kviečiame tai tokiai virtualiai piligrimystei. Ir kaip ir žinot, šią transliaciją vyksta Kauno arkivyskupijos YouTube, Šiluvos šventovės ir Delfi LT transliacijų pagalba. Ir taip pat primenu, kad šis pokalbis gali būti dar gyvesnis ir jūsų pagalba. sli.do.www.sli.do Galima užrašyti klausimus, kuriuos jūs norėtumėt užduoti mūsų ganytojui ir jie čia nuskambės Šiluvos erdvėje ir bus atskleistas tas piligrimysės aspektai, galbūt kurie jums rūpi, arba Marijos gyvenimo, ar Švento Juozapo aspektai. Ir mes visi kalbame toliau apie tą susitikimo džiaugsmą. Marija keliauja pas Elzbietą ir tas jų susitikimas, tas moterų pokalbis, kuris, va, tas vaikūdikių netgi susitikimas jų iššiose, ko mes galim iš to pasimokyti? Pirmiausia, kad Dievas ištinka žmogų toje labai konkrečioje ir mums įprastoje erdvėje. Susitikimas su žmogumi iš tikrųjų yra parengimas širdies susitikimui su Dievu. Tarsi vyksta repeticija, juk pirmiausia, mes turime būti žmonės, kurie gebame vienas kitą susitikti ir keliauti viens į kito širdį. Tas pats vyksta ir su sutuoktiniais, kada šeimoje yra ta ramybės ir meilės nuotaika, kada yra menas susitikti, kalbėti, būti, džiaugtis, kartu paliūdėti, kartu spręsti reikalus, pagaliau dalintis. Taigi, Dievas norėjo, kad susitikimas su juo pirmiausiai vyktų per tas labai konkrečias žmogiškasias patirtis, netgi vietas, kurios jį primena, jeigu vat vėl prisimenant Šiluvą, čia galėtume sakyti, yra tiesiog visa vieta primenanti dangaus malonę. Ta susitikimą su Marija, kuris čia įvyko tarp čia gyvenančių žmonių ir jos prakalbinusios konkrečioje artojų nuotaikoj ariama ir siejama. Taigi, pirmiausia, vyksta žmogiškos plotmės susitikimas, dalinimasis. Prieš tai, kol vyksta susitikimas su Dievu, turi įvykti susitikimas su žmogumi. Manau, kad Dievas, kaip džentelmenas, tarsi nesiveržia pirmas su mistinėm patirtim,
ar kažkokiom neįtikėtinom danguje, ar žemėje esančiais įvykiais, bet per žmonijos įprastinę patirtį, kurioje suspindi parengto širdies, na, tokia atvirumas jo maloniai. Kai tai įvyksta, mes pradedam suprasti, kad tai nėra tik tai paprasti dalykai, bet tai yra ir Dievo dovana. Štai šis gyvenimas, pavyzdžiui. Aš galėčiau sakyti, nu kągi, eina tos dienos vienodai, nieko čia ypatingo, čia žiema, čia vasara, laikas bėga, netrukus visi mirsim, ką darysi. Toks gyvenimo supratimas iš tikrųjų yra nepaprastai paviršutiniškas, netgi liūdinantis. Ką reiškia atėjęs naujai pavasaris? Ką reiškia šitie nauji metai? Netgi ką reiškia šita pandemija? Visur yra menas aiškinti mano gyvenimą ne tik tai toje, sakytume, labai buitiniai arba kasdieninėje aplinkoje, bet ir taip, kągi reiškia šis gyvenimas mano asmeniui, ką reiškia amžinybės kontekste, kokia jo prasmė ir koks tikslas. Visi šie klausimai iš tikrųjų, manau, buvo aptarti mergelės Marijos ir jos giminaitės Elžbietos pokalbio metu. Iš kur mes tai žinome? Ogi užsidegė širdis džiaugsmo. Mano siela šlovina Viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Tai reiškia, įvyko Dievo šlovinimas, o jo rezultatas ištikė širdį džiaugsmas. Susitikimo džiaugsmas, tada Dievo malonės atradimo džiaugsmas. Viešpatie, tu veiki, tu esi, tu taip arti, kaip tas kūdikis spurdantis iščiuose. Tai aš manau, kad jos abi išgyveno dangų, nusileidusi, kad Dievas yra su mumis. O iš kur Elzbieta visgi žinojo? O, jinai prabyla, tu labiausiai palaiminta iš visų moterų ir palaimintas tavo įščių vaisius. Iš kur ta garbė, kad mano Viešpaties motina aplanko mane? Vat, iš kur jos tas žinojimas? Ar mes kartais, irgi va, tokio, vat, vėl aš nuolat norisi sugrįžti tą tokį, ko mes galim pasimokyti iš to, vat, iš tos pačios Elzbietos, gal galim sakyti, Marija labai toli mums, bet Elzbieta, vat, ko iš jos? Aš manau, kad Elzbieta pasimokė iš Marijos ir jo širdis susidegė, nes jinai sako, laimingai tikėjusi, kas Viešpaties jai pasakyta. Neįtikėti, tu laiminga, tu tiki tokiais dalykais, kurie yra neįtikėtini. Ir jinai užsidega taip džiaugsmu, kad sureaguoja jos kūdikis. Tai reiškia, jinai mokosi iš Marijos, jos istorijos, Marija pasidalina savo patirtimi su Dievu. Ir užsidega ir Elžbietos širdis, nes jeigu tikrai tu įtikėjus tokius dalykus, tu esi laiminga, tu esi žmogus, kuris tiesiog jaučiu pinėjai Dievo malonę pirštų galiukais. Tu faktiškai patyrei ir esi toj Dievo malonės įsikūnimo, reiškia, aplinkoj, kuri tave daro laimingą ir tu esi Dievo motina, laimingai tikėjusi. Ir tada grįžta džiaugsmas atgal, Marija atliepia. Mano siela šlovina Viešpatį. Čia iš tikrųjų yra, manau, tam tikras žaismas dalinimosi, liūdimo, kas vyksta tarp kitko brangiai bažnyčioje. Iš tikrųjų mes kaip bendruomenė sueiname dalintis, skaitytis Dievo žodį, dalintis istoriją, tikėjimo patirtimi ir kažkokia sinergija tarp mūsų įvyksta. O palauk, tai ir man įvyko, tai ir man taip darosi. Čia kartais kalba žmonės įvairiausia maldos grupėse ir nebegali sustoti, kai pradeda dalintis, kai tas tarsi atsiveria širdies kanalas, tas patirtis visas dėt ant stalo ir jos atliepia kitų patirtiem ir tada grandininė reakcija – džiaugsmas. Aš manau, kad labai svarbu mums susitikimas. Visi mes per pandemiją patyrėme, ką reiškia nebendrauti. Tiesiog pradedam sirgti
Kita liga. Virusas pasirodo yra ir dvasinio pobūdžio, kai trūksta bendrystės, dalinimosi, iš tikrųjų liudesys, tada nusiminimas nebėra jėgos, gyventi, entuziazmo, kurti, dirbti ir panašiai. Mums kaip oras, kaip maistas reikalingas tas pasidalinimas gyvenimu. Dažnai mūsų pasidalinimai yra būtiniai. Ne, koks oras, ar šalta, ar apsirengęs, ar pavalgęs, kas gero, tvarkoj, puiku, apšilimas geras. Bet kam pavyksta dalintis tame širdies lygmenyje, kas vyksta su mano širdim, kokius galbūt rūpešius nešiojusi, atveriu, išvedinu, malonė ateina, pradžiunga širdis. Rezultatas iš tikrųjų yra visada džiaugsmas. Susitikimas su Dievu įvyksta tada, galim tai pamatuoti, kai širdį aplanko ramybė, paguoda ir toksai, sakytume, netgi supratimas, kad viskas bus gerai. Mes dar sugrįžime prie šitos... Mes apie džiaugsmą bažnyčiai, man atrodo, jo irgi truputėlį mums visgi trūksta, bet mes džiaugiamės, kad jau turime keletą klausimų ir Danutė iš Vilniaus klausė, Mariją gerbiame ar garbiname? Ir kuo taip, tai skiriasi? Taip, tiksliau vis gerbiame. Mūsų liturgijoje yra susiklostęs taip pat ir tas garbiname. Jis, nu, iš tokios meilės, tokio, sakytume, beveik neskaičiuojančio dosnumo. Bet jeigu jau visiškai tiksliai, taip, yra labai teisingas pastebėjimas, kad gerbiame yra tiksliau skirti Marijai, nes garbinimas vis dėlto tai yra Dievui skiriamas veiksmas arba laikysena. Tėlį prie to santykio, kartais mes girdime žmonių, ne, kad jie sako, Marija, jeigu pradedam per daug gerbti Mariją, jinai gali mums sustoti Dievą. Nežinom, kad čia Šiluvoje mergelė Marija kaip tik mums atrodo atgrėžė į Jėzų vis nuolat. Ir ta Marijos netgi ikonografinis tipas, jisai vis mums atrodo kviečia atsigręžti į Jėzų ir rodo jį pirmiausiai. Kaip tas sveikas santykį turėti ir su mergelė Marija, ir su Jėzumi? Na, matot, pirmiausia reikia prisiminti, kad pagarba Marijai ir Dievo garbinimas jie nekonkuruoja. Ne, tai nėra matematika ar fizika, kad štai daugiau kreipdamas dėmesio į Mariją ir maldą į ją, kažkaip apleisiu nuo šalyje Dievą. Tai yra koja kojon einantis veiksmas, nes jeigu aš meldžiuosi rožinio malda, aš parengiu širdį susitikimui su Kristumi šventose mišiose. Ne, juk Marija iš tikrųjų... Mums yra motina ir kaip motina, reiškia, globoja, rengia, kad vaikas, pavyzdžiui, būtų pasiruošęs išeiti į lauką, taip ir sakytume bažnyčios gyvenime, Marija globoja, rengia, kad mes būtume pasiruošę priimti Kristų. Ir jeigu meldžiamės mergelės Marijos maldas kalbėdami, neturime pergyventi, kad kabutėse nuskriaudžiam Dievą, nes nekreipiam atseit dėmesio į jį. Tai tikrai nėra tokios matematikos danguje, kokia mūsų kartais susiklosto galvoje. Aišku, jeigu žmogus tik tai kreipiasi Mariją ir nekreipia dėmesio į Jėzų, galbūt sakydamas, kad na, viešpats greičiausia mane pyksta, arba jisai kažkaip žiūri nepalankiai, tai tada turbūt yra perlenkimas. Bet manau, kai kreipiesi Mariją, jinai švelniai tvarko santykį ir su Jėzumi. Jinai duos tas pagalbas, įžvalgas, kurios tikrai bus brandos santykio su Dievu ženklas. Dėjome nuo mūsų santykio su Marija ir kitas klausimas yra, kaip Marijai pavyko suderinti santykį su Jėzumi, kaip su savo sūnumi ir savo gelbėtoju. Ir kas pirma buvo Jėzus Marijai? Tai vat, kai kalbame apie tą kelionę į susitikimą, tai į daug yra kelionės aspektų. Kalbėjome apie tai, kad Marija turi tikėjimo kelionę, kuri turi etapus, bet taip pat jos
kelionė susitikimui su Jėzumi taip pat etapus turėjo. Iš kur mes žinome? Pavyzdžiui, įvykį šventykloje, 12-metis pasimetęs ir kalba dalykus, kurie ne iš jo pasaulio tiesiog. Reikia būti tėvo reikaluose. Vaikeli, kam mums tą padarei? Atsiprašau. Taigi, Marija labai aiškiai žiūri kaip motina. Čia nei Dievo sūnus tam kartui, aišku, susimastė, svarstė ir tuos žodžius, manau, kad nešios iš savo širdyje, visada nuojauta ją lydėjo, kad tai yra kažkas labai ypatingo. Jau matom tikrai poslinkį Kanos vestuvėse, ne, kur Jėzus kalbasi su motina labai buitiškai. Hei, mes galim dalyvauti vestuvėse ir be tų rūpešių, kurie yra ne mūsų. Ir Marijos, jau įsivaizduokit įžvalgą, darykite, ką jis jums lieps. Jau jinai žinojo, jau jos patirtyje sūnus yra tas, kuris gali valdyti gamtos reiškinius. Ne? Jo susitikimas, sakykime, su savo sūnumi rūpestyje, kad jisai nevalgęs visą laik minioj, irgi motiniškos rūpesčio ženklai. Ir tada jos kelionė iš tikrųjų vedė į tą Velykų slėpinį. Įstovėjimas kryžiaus kančioje, kas yra, manau, sunkiai protų paaiškinama, ir jos dalyvavimas prisikėlime. Taigi, kelionė į susitikimą mūsų tema, tai labai dėkojam, kas šį klausimą mums duodat. Tai yra taip pat kelionė Marijos į susitikimą su Jėzumi, turinti etapus. Ir tuos kasdienius buitiškus, ir tuos, kur susitinki sūnų jau kaip asmenį, kuris yra Dievo sūnus, ir tada kaip patį viešpatį, kur ji pati išgyvena esanti mokinė savo sūnaus akivaizdoj. Galima rašyti ir klausimus, jeigu netyčia nepavyksta prieiti prie sli.do, kur slaptažodis yra Marija, galite rašyti klausimus ir toliau Kauno arkivyskupijos YouTube kanale, jie bus perkelti į bendrą platformą ir mes tikrai juos užduosime. Dar porą klausimų turime, vienas iš jų paminėjot apie Juozapą. Kas vyko Juozapo, vėl atrodo sunku pasakyti, bet tuo metu, kas vyko Juozapo širdy, kai jisai išgirsta, kad man reikėjo būti savo tėvo reikaluose, tartum, nu, ta pozicija, va, Juozapo ir Jėzaus santykis, mes šiandien minime švento Juozapo darbininko šventę, tai irgi norisi prisiminti ir jį. Juozapo ir Jėzaus santykis, man reikia būti savo tėvo reikaluose, tartum ir Juozapui vėl atrodo vis šalia, ir dar daugiau to, nežinau, nuolankumo, paprastumo kviečia, pasitikėjimo. Man tai labai įdomi ši scena tuo požiūriu, kad vis dėlto Juozapas leidžia, nu, sakytume, duoti priekaištą ar pamokymą Marijai. Ne? Jis kaip tėvas galėjo pasakyti griežtą žodį iš tikrųjų. Ne? Tai, sakytume, tam tikras visgi nepaklusnumas, jeigu taip jau žiūrint tą plokščią liniją. Bet vis dėlto jisai žinojo, kad kai iš jo burnos galbūt pasigirs priekaištas, jis gali, na, sutrikdyti tą slėpinį, kur galbūt jis jautė, kad kažkas yra čia daugiau, negu tik tai būtinis tėvo ir sūnaus santykis. Ir jis leidžia Marijai kalbėti jo pačio lūpomis. Ne? Kodėl tu mums tai padarė, juk tai buvo jų pokalbis, einant į grįžtant, sakytume, taip į šventyklą. Tai manau, kad Juozapas moko tėvystės meno, kad kai yra tas griežtas žodis, pabandyti jį pasakyti taip, kad jis būtų ir švelnus, ir griežtas tuo pačiu metu. Ir tai moteriai atrodo lengviau suderinti negu vyrui. Kai jau vyras sako griežtai, nu tai žinot, švelnumo gali būti nedaug. Todėl man ta pamoka, pirmiausia, Juozapo pasitikėjimo Marija, net tada, sakytume, tėvo tokios rolės delegavimo tam rimtame šeimos, sakytume, išbandyme, ne, ir jo kaip tėvo rūpestis vis dėlto šeima, jos darna,
kad nesuardyti to santykio, kuris visada buvo gaubiamas slėpinio. Jis, manau, kaip tėvas perdavė Jėzui patį pagrindinį žodį, Abba, tėvelį, ir jo rolė to tėvelio, neustoti to tikrojo tėvelio. Jisai aiškiai, kad pamokė Jėzų tarti tėvo vardą ir iš kur Jėzus turėjo supratimą Abba, tėve. Ne, tai žiūrėdamas į Juozapą pirmiausia, kaip vaikas. Ne, bet gali būti, kad čia įvyksta tas tėvo perdavimas į kitas rankas ir Juozapo nuolankumas Dievui būt dabar tėvu to vaiko ir Marijai švelniai tą reikalą įspręsti. Tai atrodo net gražus sprendimas ir motinos dienos išvakarėse ir kalbant apie jų santykį Juozapo ir Marijos ir tą, nežinau, net ir tėvam, leisti vaikam gyventi jų gyvenimą, kaip Dievas juos kviečia keliauti, ieškant savo pašaukimo ar savo gyvenimo. Tikriausiai irgi toks padrasinimas ieškoti to užtarimo ir šiuo klausimu Mergelėje Marijoje, Juozapo prašant užtarimo, neveltui mes meldžiamės ir už pašaukimus, ir už šeimas, prašydami ir švento Juozapo užtarimo. Dar vienas klausimas. Kuo skiriasi gruodžio 8 ir kovo 25 šventė susijusio su Marija? Taigi, gruodžio 8 mes švenčiame nekaltai mergelės Marijos prasidėjimą. Taigi, švenčiame ypatingą Dievo malonę moteriai, kuri vadinasi Marija, nuo jos gimimo. Mes tikime, kad viešpats ją įsirenka. Mes iš tikrųjų visi esame įsirinkti, kadangi gyvename, pašaukti esame būti. Taigi viešpats visus mus įsimylėjo, nes esame. Tai didžiausia dovana, kokia mus ištiko. Buvimo ir šiame gyvenime, ir laukianti amžinojo gyvenimo dovana. Bet per angelo pasveikinimą, malonės pilnoji. Mes suprantame, kad vis dėlto Marija yra įsirinkta ypatingu būdu. Bažnyčiai užtruko ko ne 2000 metų mąstyti, ką tas reiškia malonės pilnoji. Tai reiškia laisvės pilnoji, reiškia Dievo pagalbos pilnoji. Pagaliau tiek malonės pilnoji, kad jinai apsaugota nuo prigimtinės nuodėmės, kuri yra tam tikras, sakytume, trūkumas, toka, kuri mūsų prigimtie labai ryškiai reiškiasi per pagundas į nuodėmę ir mes tą jaučiame. Marija paruošta būti tuo malonės indu nuo pat pradžios, taigi Marijos reiškias įsirinkimas. Ir jos ta ypatingas statusas, malonės pilnatvė, nekaltas prasidėjimas, mes vadinam bažnyčioj, gruodžio 8 minimas, primenant šitą ypatingą jai duotą dovaną. Dievas įsirinko, Dievas paskyrė ir Dievas davė priemones šiam žmogui dalyvauti ypatingų būdų išganimo istorijoje. Kovo 25 diena yra angelo apreiškimas mergeliai Marijai. Mes suprantame, kad tuo metu įvyksta Marijoje tas įvykis, kada ji ištarusi taip, leidžia viešpačiui veikti ypatingų būdų, prasideda nauja istorija, Marija tampa nėščia. Lygiai 9 mėnesiai iki gruodžio 25-osios. Taigi prasidėjimas Jėzaus. Jeigu gruodžio 8-oji labiau apie mergelės Marijos prasidėjimo slėpinį, tai kovo 25-oji apie Jėzaus prasidėjimo slėpinį. Tuo šios šventės yra skirtingos ir tuo panašios, kad vis dėlto apie šventos šeimos ypatingą viešpaties įsirinkimą ir malonę yra švenčiamos.
Truputėlį dar norisi sugrįžti prie to džiaugsmo bažnyčiai. Popiežius Pranciškus savo apaštališkajam paraginime Evangelijai Gaudium, jisai sako, Evangelijos džiaugsmo prisipildo širdys ir gyvenimas visų, kurie susitinka su Kristumi. Kodėl pas mus kartais bažnyčioje trūksta to džiaugsmo? Mes atrodo, aš esu girdėjęs ir jaunų žmonių tokių pastebėjimų, sako, nu kartais žvelgia žmonės, kurie išeina po mišių ir atrodo, kad Jėzus neprisikėlė. Kas atsitinka su mumis, ar tai yra iš tradicijos, ar ko, ir ko reikėtų, kad to džiaugsmo, to pasidalinimo būtų daugiau? Jūs paminėjote apie tas maldos grupės bendruonės, kur dalinamės, bet kodėl mes kartais tai labai pasiliekam ir savo, tą tikėjimo džiaugsmą? Galėčiau atsakyti tokiu dvigubu būdu. Broliai ir seserys, nesat sutikę Kristaus. Jeigu būtumėt sutikę Kristų, iš jūsų akių ir veidų matytųsi. Tai tiek aš galiu pasakyti. Labai atsiprašau, kad turiu sakytą iš sekmanį iš vakaro. Bet tai būtų tikrai, na, galėtume sakyti, perlėkštas atsakymas, ne? Džiaugsmas nėra tik tai, kaip čia pasakius, mano veido išraiška. Džiaugsmas yra būsena, vidinė būsena, kuri yra slėpininga. Jinai reiškiasi tam tikra giedra, tam tikru pasitikėjimu Dievu. Žmogus gali tikrai labai rimto veido atrodyt ir beveik liūdnas, bet išeiti pakilėtas. Aš manau, kad jūs visi esate turėję brangiai tokių būsenų, ne, kad vis dėlto, nu, ir skauda ten kokią ranką, ir ten diena nei šiokia, nei tokia, bet vis dėlto nuotaika, viskas bus gerai, susitvarkys, vieną dieną pavyks. Yra tam tikras sunkiai apčiuopiamas giedrumas, tikrumas ir galbūt džiaugsmas. Aišku, džiaugsmas yra deficitas, turim pripažinti. Mano siela šlovina viešpatį, kablelis, mano dvasia džiaugiasi Dievo savo gelbėtoju. Tai dabar žiūrėkit, kaip šitas sakinys skamba. Ar siela šlovina viešpatį? Aš labai tiesiai šviesiai galiu klausti. Jeigu taip, po kablelio tada seka antras sakinys. Džiaugiasi savo gelbėtoju. Ir atvirkščiai, jeigu mano siela nešlovina viešpaties, neturi tokio įpročio. Neturim laiko viešpatį šlovinti. Problemų, rūpešių, darbų. Kada aš tau išlovinsiu? Tai tada neturiu džiaugsmo. Atrodo, kad susiję šitie dalykai, nes mes neturime laiko padovanoti Dievui laiko. Ir tada jaučiamės truputėlį, kaip sako, paniurę, subjūrusiom nuotaikom ir santykiais ir baigėsi tuo, kad gyvenimas ašarų pakalnė. Aišku, negali įsikalbėti džiaugsmo, jis yra dovana. Aišku, kažkiek aš galiu save nuteikti, kažkiek parodyti, kažkiek gerai, reiškiasi, pasirodyti ir panašiai, bet anksčiau ir vėliau aš pavargsiu. Džiaugsmas yra dovana, bet jo sąlyga dovanotas Dievui laikas, tai tas šlovinimo laikas, maldos laikas, kuris vėliau ateina kaip rezultatas širdies ramybė, paguoda, įkvėpimu ir tokiu pasitikėjimu, kurio ne tik man užtenka, bet net kitam užtenka, nes aš galiu dalintis. Marija tą darė su giminaite Elžbieta. Ir džiaugsmas tikriausiai yra labai toli nuo žodžio viltis. Jūsų herbe yra įrašyta viešpats mano viltis. Kaip šiame laike, kur atrodo tikrai gal nu, to ir nevilties, ir tas dar vis, nu, nebijokim to žodžio, karantinas, erzinantis visus, kaip tos vilties atrasti dabar daugiau? Nu, žinot, Spes Salvi enciklika popiežiaus Benedikto parašyta tikrai nepaprastai simpatiška, tokį galėčiau vartoti žodį. Yra antram skyriui tokia, na, vilties lavinimo vietų dėlionė. Pasirodo, kad viltį galima lavinti. Viena iš vilties lavinimo vietų yra malda. Kai niekas nebegirdi, kai niekas nebeklauso, kai atrodo visi nutitolę, Dievas vis dar girdi. Taigi tas, kas meldžiasi, išlaiko viltį. Karlas Raneris, žymus 20-o amžiaus teologas, yra pasakęs, tikiu,
nes meldžiuosi. Panašiai galėtume sakyti ir su viltimi. Ne? Tikėjimas, maitinamas maldos, yra rezultatas viltis. Tai malda dar sakytume, čia kaip ir nieko beveik suprantama. Melskis maždaug bus gerai. Bet žinot, jeigu toliau skaitytume, tai darosi įdomiau. Pasirodo, darbas ir kančia yra vilties laimimo vieta. Jeigu žmogus dirba dėl gero dalyko ir su tuo yra susijusios kančios, kadangi reikia atsistot nuo sofos lovos, kadangi reikia imtis atsakomybės, kadangi kartais tiesiog reikia suprakaituoti, yra iš karto priešiškumas įvairus. Jeigu žmogus tai visą įveikia, rezultatas viltis. Aišku, kitas sako, žinai, ką man reikia, ką aš tėvą motiną nuskriaudžiau, kad čia aš tą pasaulį perkeisiu. Nieko nebus, viskas blogėja ir čia jau jūs tik tai gelbėkitės, kas galit, o aš gelbėjus pats. Tokiu atveju rezultatas yra nusiminimas. Iškia, tu kažkaip turi daryti dalykus, kurie, na, artintų dangaus karalystę į šį pasaulį, į šią žemę. Ir jeigu reikia, suprakaituoti dėl to. Ir jeigu reikia, net iškesti, ištverti kančią. Jėzus atperka pasaulį, nu, žinot, nevaikščiodamas po paplūdimį, jeigu taip tarp mūsų kalbant, ne? Jis turėjo kentėti. Tai kuo aš skirtingas? Aš ir taip pat gali būti, kad esu kviečiamas ištverti kančią, imdamas įsivairių iniciatyvų darbų dėl artimo gėrio, galbūt save eikvodamas arba naudodamas, bet gaudamas dalyką ne iš šio pasaulio. Viltį. Tai yra dovana. Mes ją vadiname teologinę arba dangišką dorybę, kuri įliejama į žmogaus širdį jau iš viešpaties lobyno. Viltis, džiaugsmas, malda, tikriausiai dar vienas priminimas, kur popiežius Pranciškus sakė, kad reikėtų pirmiausiai keltis nuo sofos. Kartais tada, kad tavo gyvenimas keistųsi, galbūt net ir šiame laike, kur atrodo yra sunku, lengviausia yra tikriausiai pasilikti toje būsenoje ir niekur nekeliauti. Tai mes kviečiame keliauti į susitikimą, bet tuo pačiu norime priminti, kad čia už mūsų nugaros, už apsireiškimo koplyčios yra šviesos koplytėlė, kur galima ateiti, uždegti žvakę už savo artimus žmonės, dėkojant Dievui, melžiantis už kitus, prašant ligonėms užtarimo. Bet taip pat šiais metais yra atsiradus dar nauja žvakė už šeimą. Palaimink ir globok. Tai kai kada galbūt, kaip mums trūksta žodžių, maldai, arba atrodo, trūksta gal tos vilties ir ta širdis atrodo nustoja šlovinti, galbūt galima leistis į tą piligrimystę. Ar į Šiluvą, ar į kitą kokią vietą, kur atrodo pakilti ir keliauti su viešpačiu. Ir čia atėjus netgi galima uždegti žvakę ir žinoti, kad už jūs kiekvieną dieną melsis ta jūsų intencija, kurią jūs atsinešite toje piligrimystėje, melzdamiesi ar už savo šeimą, ar dėkodami Dievui. Tai nepamirškime ir šios galimybės, apie tai galima pasiskaityti truputėlį ir daugiau šiluva.lt, Šiluvos šventovės puslapyje. Bet keliaujant į pabaigą su mūsų tą kelionę į susitikimą, negalim nepaminėti dar vienų metų, kurie yra paskelbti. Amoris Leticija, meilė žiaugsmo, šeimos metai. Kokia Marija, vat irgi šioje šeimoje, tame toje šeimos vaizde, galbūt, kurie atrodo, žinot, kartais mes sakom, pavargstam nuo to tokių idealaus šeimos vaizdo. Ne, tes tikrai išgyvenam įvairius sunkumus, išbandymus, kažkas galbūt yra įsiskyręs, ar vienišas, ar nesukūrė šeimos. Kaip šiame laikotarpyje, kada bažnyčia džiaugiasi šeimos metais, nelikti tom šeimom paribyje, kurie galbūt ar neturi vaikų, ar netitinka to tokio standartinio laimingo šeimos įvaizdžio. Galbūt išgyvena įvairias krizes ir ypatingai tie, kurie, nežinau, ar priklausomybės patiria, ar kenčia dar vis būdami šeimoje, o galbūt, nežinau, augina vieni vaikus, ar vaikai, kurie auga vaikų namuose. Vat kaip apie tą šeimos žiaugsmą tiem žmonėm prabilt, kad jie taip pat yra svarbus bažnyčiai kaip šeimai ir kaip apie tai manom, mes, jūs, vyskupai, ganytojai, popiežius, ką apie tai kalba. Nėra žmogaus be šeimos, nes kiekvienas yra gimęs. Gimęs iš tėvo, motinos. Taip, yra šeimų, kurios nedarnios, yra šeimų, kurios palieka savo vaikus, bet šeimos samprata viešpats Jėzus perkeičia į daug platesnę šeimos sampratą, negu tik tai kraujo ryšiais
sujungtų žmonių santykis. Pavyzdžiui, mes bažnyčią taip pat vadiname brolių ir seserų šeima. Mes bendruomenės įvairias irgi šeima vadiname. Taigi, kiekvienas žmogus yra pašauktas dalinti save, dovanoti save ir tokiu būdu kurti šeimos santykį. Aišku, šeima, vyras ir moteris sujungti santuokos sakramentu yra ta šeima, apie kurią mes kaip idealą svajojame, kurio siekiame ir kuri turėtų būti kiekvieno žmogaus gyvenimo, na, apmastoma kaip ideali bendruomenė, taip pat ir visuomenės pagrindas. Bet esant įvairių kitokių situacijų, kada šeimos yra įsiskyrę, galbūt žmonės nesukūrę šeimos, jie iš tikrųjų turi galimybę turėti tą šeimos santykį kitais būdais. Ir per giminystę, ir taip pat brolystę, seserystę, kurie padovanoja bažnyčios bendruomenę. Taigi visus kviečiame į šeimą, jos džiaugsmą. Amoris Leticija, šeimos metai kalba, kad atradimas šeimos yra didelio džiaugsmo priežastis. Neatsiskirti, nebūti vienišam ar vienam ar vienai, bet ieškoti bendrystės. Per šitą paiešką, kaip mergelė Marija, leidimas į kelionę, įvyksta tas susitikimas. Ne? Žmogus galbūt gali atrasti ir savo būsimą sutuoktinį, sutuoktinę, galbūt surasti bičiulius, draugus, kurie tampa šeimos tam tikra prasme patirties dalimi. Ir aišku, visada prisiminti, kad esame dangiškos šeimos nariai. Bažnyčia dovanoja šitos šeimos jausmą, kai esame bendruomenė, kai klausomės Dievo žodžio, švenčiame Eucharistiją, kai pagaliau vienas už kitą melsdamiesi, lydim vieni kitus į dangų. Šeima yra labai plati samprata, jos buvimo esmė savęs dovanojimas kitam per bendrystę, dalinimasi ir taip pat vienas kitą pastiprinant. Paskutinis klausimas iš mūsų žiūrovų. Tikrai ačiū visiems, kurie įsijungė aktyviai į šią transliaciją, nes kiekvieną šeštadienio vakarą, kada tęsim ir toliau tos pokalbius, jūsų aktyvus dalyvavimas tai yra ta galimybė juos turėti dar gyvesnius ir atsakyti tuos klausimus, kurie galbūt jums rūpi eilę metų, o galbūt beklausant mūsų pašnekovų gimsta. Tai dar vienas klausimas, paskutinis jau. Gimus Jonui Krikštytojui, Zacharijo šlovinimas, kalbos atgavimas. Kuo tai susiję su mūsų kasdienybe, dvasinėme santykėje su Dievu? Kai Dievas pradeda veikti, keičiasi tikrovė. Zacharijui tai buvo ženklas, kad šitas gimimas nėra paprastas, kad tai yra ypatingas Dievo veikimas ir kad Zacharijas yra padrasinimas pasitikėti Dievu, nes jo nebylumas ateina iš to abejojimo ir galėtume sakyti, na, tam tikro nepasitikėjimo. Juk panašiai girdėjo ir mergelė Marija, jinai irgi klausė, kaip tai vyks, bet jos klausimas buvo sutikėjimo, kaip tai vyks. Zacharijo galbūt buvo ne iki galo pasitikint, ne? Gal jam pamaišė tą vyro racionalumo ar logikos proto troškimo, reiškia, kliūtis. Bet mes žinome, kad jis galop yra Dievo prakalbinimas per tą ženklą. Jis įpriema, supranta. Tai Zacharijas yra irgi mums pamoka, kad priimti Dievo slėpinį su nuolankia širdimi. Taip, mes ne viską suprantam, mes ne viską galime suvokti iki galo, kodėl tokiu būdu būtent dalykai reiškiasi, bet viešpačiui atiduodame pasitikėdami, kad tu viską žinai, tu viešpatį sutvarkysi ir viskas bus gerai, pasak Evangelijos, visi jūsų galvos plaukai yra suskaityti. Tokio pasitikėjimo moko Marija, čia Šiluvoje,
Tokio pasitikėjimo turi mokinti ir mūsų mamos savo vaikus, nes kai vaikas nebijo, jisai myli, jisai yra tikrai nuostabioj aplinkoj augantis. Tai norisi šį vakarą labai pasveikinti visas mamas, močiutes, visas moteris, kurios į vienu ar kitu būdu prisideda prie tos naujos kartos auginimo, palydėjimo ir aišku, Dievo šilumos perteikimo. Ačiū Jums, mamos, ačiū močiutės, būkit pasveikintos su motinos diena ir dėkojame dangiškai mamai už jos užtarimą ir tą motinišką šilumą, kuri čia Šiluvoje taip gražiai reiškiasi per jos artumą ir daugelį stebuklų bei paguodos, kuri vyksta šioje vietoje. Tokių nuostabių žodžių belieka tik prisijungti prie mūsų Kauno arkivyskupo metropolito Kęstučio Kėvalo sveikinimų ir padėkoti už šį vakarą, nes saulė beveik nusileido Šiluvos koplyčią. Sužibo mėlynas Mergelės Marijos spalva ir atrodo šioj nuostabioj sakralioj aikštėje jau po truputėlį ir darosi vėsoka, bet tikrai lauksim jūsų kitą šeštadienį, kur drauge su kunigu Artūru Kazlausku kalbėsime apie odę džiaugsmui. Vis apie tą džiaugsmą, kurio mums kartais vis ir vis dar pritrūksta, kad galėtume dalintis ir tai yra netgi susijęs su kai kurio Mergelės Marijos dalyvavimu visuomenės gyvenime, Europos diena. Junkitės! Kitą šeštadienį, 20 valandą, Kauno arkivyskupijos YouTube, Šiluvos šventovės Facebook ir delfi.lt kanalais, kur galima aktyviai dalyvauti šiuose susitikimuose. Tai yra pirmasis iš 5 susitikimų, mes kviečiame į tą piligrimystę, nes Mergelė Marija yra ta didžioji piligrimė, kuri mus kviečia nesustoti nei savo tikėjimo kelionė, nei savo kasdienybėje, nei savo darbuose, eiti kasdien įsikibus į viešpatį. Ir paprašysime mūsų ganytojų užbaigti šį vakarą maldą. Šiluvos šventovė išleido gražius paveikslėlius su šventos šeimos paveikslu, kurį galima rasti čia, visai netoli mūsų, Šiluvos bazilikoje, kairėje pusėje. Ateiti ir pasimelsti, kaip piligrimams prie Mergelės Marijos paveikslo, prie šventos šeimos paveikslo. Ir tikriausiai galime dėkodami visiems už įsijungimą, už transliaciją Katalikų medijo centro žmonėms, už visus tuos, kurie laukia čia ir kurių dėka galėjome kalbėtis šį vakarą, dėkojame Šiluvos šventovės žmonėm, Šiluvos piligrimų informacinio centro, kur galite rasti daugiau informacijos apie tai, kas vyksta Šiluvoje, taip pat įsigyti žvakes, paprašyti maldos, užtarimo ir keliauti toje piligrimystėje kartu. Tai ačiū, mielas ganytojai, už šį vakarą kartu, ačiū už tą bendrystę jums visiems ir kviečiame šį vakarą užbaigti maldą linkėdami nuostabios motinos dienos šventės ir tos kasdieninės kelionės gegužės mėnesį su Mergelė Marija, kurią beje ir popiežius Pranciškus mus kviečia kasdien melstis su visom šventovėm, kurios yra apjungtos melstis rožinio maldą, o vyskupai rytoj, man atrodo, mus pakvies dar vieną akciją melstis už šeimas, nes tai yra mūsų kiekvieno vieta, kur mes augame, šeima, kurio gimstame, kurio augame, ir ta bažnyčia, kuri kiekvienam atrodo, tai yra irgi mūsų ir piligrimystės, ir tikėjimo, ir bendrystės vieta. Malda prašant šventosios šeimos užtarimo. Jėzau, Marija ir Juozapai, jumise kontempliuojame tikros meilės spindesi, į jūs su pasitikėjimu kreipiamės. Šventoji Nazareto šeima, padaryk ir mūsų šeimas bendrystės vietomis, ir aukštutiniais maldos kambariais, tikromis Evangelijos mokyklomis ir mažomis namų bažnyčiomis. Šventoji Nazareto šeima, te nelieka niekada mūsų šeimose prievartos, užsisklendimo ar susiskaldimo. Įskaudintieji ar papiktintieji, tuoj pat te patiria paguoda ir te būna išgydyti. Šventoji Nazareto šeima, padėk visiems suvokti, kad šeima yra šventa, nepažeistina ir labai graži Dievo sumanime. Jėzau, Marija ir Juozapai, išgirskite, išklausykite mūsų maldavimą. Amen.
Gerasis Viešpats, te palaimina mus visus, vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Gražaus sekmadienio. Iki susitikimo.